Sveiki kovinių menų gerbėjai, internetinė erdvėje nekyla kalbos apie galimą kovą Rimkenzo prieš Viršilą. Taigi, ko gero, daugelis galvoja, ar tikrai ši kova įvyks, kur, kada ši kova įvyks, noriu Lietuvos bušido federacijos vardu pasakyti, kad buvo kreiptas į mus dėl šios kovos organizavimo ir po susirinkimo buvo priimtas sprendimas, kad ši kova gali įvykti ir oficialiai jį įvyks vasario mėnesio 28 dieną KOK Classic 5 turnyre. Kaip be būtų gaila, vis dar spėjame, kad galios karantino ribojimai ir žiūrovai į patį turnyrą nebus įleidžiami, tačiau šis turnyras bus tiesiog įtransliuojamas į daugelį pasaulio šalių, taip pat jį bus galima pasižiūrėti kaip ir šią kovą per mūsų internetinę platformą kokfights.tv, taip kad galite nukeliauti ten, užsiregistruoti ir laukti turnyro, išvysti visą turnyrą ir daug klausimų keliančią kovą Remigijus Viršila prieš Dovydą Rimkų Rimkenzo. Kad kovotojams būtų kiek įmanoma lygesnės sąlygos, ši kova vyks pagal bokso taisyklės, kovotojai turės 12 uncijų pirštinės ir ši kova vyks 3 raundai po 2 minutės. Žinoma, tarp dviejų sportininkų yra nemažas svorio skirtumas, taigi Remigijus Viršila, kiek žinoma, dabar intensyviai meta svorį ir treniruojasi kovinius menus, na, o Dovydas Rimkus Rimkenzo laikosi 10 tūkstančių kalorijų dietos ir bandys svorio šiek tiek priaugti. Kaip jiems seksis, mes pamatysime šio turnyro metu. Dar kartą noriu priminti, Remigijus Viršila prieš Dovydą Rimkų Rimkenzo vasario 28 dieną KOK Classic 5 turnyre. Šią kovą tiesiogiai galėsite žiūrėti per kokfights.tv. Sivet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė! Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.